BetSafe LKL kūrybinė grupė aplankė dar vieną šeimininį krepšinio duetą. Šįsik svečiavomės Panevėžyje, kur bendravome su Gintaru Leonavičiumi vyresniuoju ir jo atžala bendravardžiu jaunėliu. Sūnaus karjeros kreivė kol kas seka pagal tėvo kompasą. Jis irgi yra vienas svarbiausių gimtojo miesto komandos žaidėjų. Tokiu kažkada buvo ir Leonavičius vyresnysis. Jis buvo toks kaip ir visi eiliniai vaikai. Buvo ir išdykęs ir taip toliau, bet jis turėjo tikslą. Jis norėjo žaisti. Aš galiu prisiminti, amžinatilsį mūsų treneris buvo Vidmantas Paškauskas ir prie jo gal net yra pasakęs, kad gerų krepšininkų vaikai gerais krepšininkais nebūna. Kaip motivacija buvo šitam, jis išgirdęs, aišku, jis nepuolė ten kažko tai daryti, bet aš manau, kad jisai prisimindavo tos žodžius. Na, aš labai gerai atsiminę, tie buvo pasakyti, kur tai sakė, čia aš nežinau, prieš kiek metų buvo vaikas buvo ir čia buvo autobuse pasakymo. Na. Leonavičius jaunesnysis gerai pamena dar žaidžiantį savo tėtį. Krepšininkas sako, kad emocijos ir išgyvenimai atmintyje išliko iki pat šių dienų. Augau, ašgi kartu žiūrėjau tas varžybas, mačiau tas emocijas, mačiau tą krepšinio pasaulį, išvidau į tuos žaidėjus, žiūrėdavau tokiom didelėm akim. Irgi tėtis, kai Lietkabelį žaisdavo. Aš gyvendavau tom varžybom, matydavau jį žaidžiantį. Iki ašarų emocijos. Iki ašarų būdavo. O kaip jūs tėtį matydavo tas ašaras žaisdamas? Po rungtynių rasdavau sėdinti su mama ir verkinti, reikėdavo nuraminti. Pernai iš tikrųjų pamačiau, kaip Mindaugo Lukauskio sūnus Lukas irgi po varžybų žiūriu verkia. Tai, tai man kažkaip atsimenu, aš va tokiame amžiuje kažkur irgi prisimenu net save, man matai būdavo irgi, nes atsimenu tą žliumbimą, kai nuo atleto gavot, man atrodo. Nuo atleto, aš net atsimenu, kad tave denginė toks žaidės Kavoliūnas buvo tas. Anikštėtis buvęs. Jo, aš vat, kažkaip man yra tokie užsifiksavę. Gintaras Leonavičius vyresnysis su sūnumi yra ir patys susitikę krepšinio aikštelėje. Vyrų teigimu, aistrų netrūksta ir tokiuose susirėmimuose. Žaisdam? Ne. Tai žaisdam jau kaip jis... Palauk, dabar kiek čia 24 metai skirtumas, ar ne? Mes su juo žaidėm dar turėjom tokią priemonę šeimų turnyrą. Jo. Ir esam susipykę, kad ne jisai rezultatyviai žaidžia, bet aš imuosi atsakomybės. Ir kai paklausėjai, ar pastabas duodavo, tai tada buvo jų. Dar netekė jau, kai, nu, kai tėtis baigė karjerą, tai mums netekė viens už vieną pažaisti yra. Man tai, pavyzdžiui, buvo smagu aukti to krepšinio aplinkoje, nežinau, labai suformavo mane tokią charakterį, discipliną, norą. Aš negalėčiau pasakyti, kad aš apdovanotas kažkokį ypatingų talentą. Iš tėčių išmokau to tokio, kaip čia pasakyti, darbštumo labai. Visada turiu tą norą dirbti, nepasiduoti, išmokau varžytis labai. Aš esu labai mėgstu nuvaržytis, aš net, čia ne tik kalba apie krepšinį, bet kur einu, aš einu biliardą pažaisti, aš noriu laimėti. Aš visada turiu tą norą tokį ir kažkaip va, augant toj krepšinio, sakykime, aplinkoje, to sporto aplinkoje, man išaugo tas toksai noras visada varžytis ir nugalėti, bet kurioje gyvenimiškoje situacijoje. Leonavičiaus vyresniojo teigimu, didžiausi sūnaus gerbėjai – tai jis ir mama Nijolė. Ir skirtingai nei paprastiems žiūrovams, tėvams svarbiausia – sūnaus sveikata. Mes su mama Nijolė, esam jo didžiausi palaikytojai, o mama ypač, daug nervų jau atiduota. O pergyvenam dar dėl vieno dalyko, ne tik dėl to, kad jisai sėkmingai žaidžia ar rungtynė susidėlioja vienaip ar kitaip. Mes pergyvenam dėl jo sveikatos, mes pergyvenam, kad traumų nebūtų. Mes žiūrim momentus tada, kada jisai nukrenta ir mums dvigubai daugiau skauda, negu jam pačiam. Įsijungęs Facebooką, iš karto pračekinu LKL puslapį.